Gerbiami žiūrovai, pradedame mūsų eilinę laidą iš ciklo Tikėjimų karai. Primenu, kad šitame laidų cikle mes nagrinėjame tai, ką vieni vadina tikėjimu, kiti kitais žodžiais, tačiau mūsų tokia nuomonė kartu su Kristoferiu, kuris padeda vesti šitas laidas, kuris yra publicistas, Kristoferis Voiška, prašau jį parodyti. Publicistas, filosofas, visuomenininkas, mūsų su jo nuomonė yra, nors mes irgi pasiginčiam tarpusavėje, kad daug kas irgi susiveda į tikėjimą, netgi ir mūsų kasdienybėje, netgi politikoje, visuomeninėse dalykuose, yra vertybės, kuriomis mes tikime arba netikime. Ir racionaliai įrodyti jų pagristumą ne visada išeina, todėl tenka dažnu atveju rinktis. Ir rinktis padeda tam tikras tikėjimas arba pasitikėjimas vienokiomis ar kitokiomis vertybėmis ir principais. Ir tie principai sueina į konfliktą labai dažnai. Ir štai todėl gimė idėjų laidų ciklo idėja Tikėjimų karai. Na, o šiandien mum padės polemiką pagvildent, diskusiją pagvildent gerbiamas Žilvinas Užkuraitis, kuris jungiasi iš Lietuvos centro, kaip suprantu, Kėdainių rajono, ar ne, Žilvinai? Taip, sveiki bendraminčiai, ant Bakainių piliakalnio esu ir šią progą matyti ir oras geras labai. Jo, šiandien puikus oras, sakykim taip. Žilvinas Užkuraitis yra Gaudijos Vaišnavų religinės bendruomenės prezidentas. Šita bendruomenė, kiek aš suprantu, yra vedų tradicijos dalis. Na ir galbūt padarykim taip. Porą žodžių, labai trumpai tokia įžangai, kuo tiki Gaudijos Vaišnavų bendruomenė. Grinai porą minučių. Populiaria paprasta kalba, kad žmonės suprastų, kas jūs tokie, kuo jūs tikite. Ir tada pradėsim diskusiją, ar mes su, sakykim, su Kristoferiu Voiška, ar mes su visko sutinkame, galbūt mes pakvestionuosim, tai yra paabejosim kai kuriais jūsų teiginiais, ir jau bandysime suvesti su praktinė veikla, su Lietuvos situacija, su pasaulinė situacija, bet daugiausiai Lietuvos. Tai Žiliūnai, kuo tiki Gaudijos Vaišnavų religinė bendruomenė? Taip dabar populiariai pasakytai aukščiausių suverenų. Skaitosi pagal visą vedų koncepciją, tai Dievas yra pats sau pakankamas. Jisai nuo nieko nepriklauso. Ir mes, tai yra sielos, esame jo dalelės, mažytės dalelės, jos mes esam tą pačios Dievui, tos pačios sudėties, tik tai kiekybiškai labai mažiukai, nu, labai mažyčiai. Ir mes turime kūnus, moterų arba vyrų. Vat, ir dabar atsirado mūsų, daugiau lyčių dabar. Ne, tai jos ten dirbtinės, jos tai praktiškai reikia pasižiūrėti į, kai gimsta vaikas, į tarpuką ir viskas aišku, ar jisai mergaitė arba berniukas. Net ir pasižiūrėjus į gimimo akto įrašą, kuris yra civiliniai metrikacijai pas kiekvieną iš mūsų, ten parašyta. Vyras arba moteris. Nu, bet aš čia nukrypau. Kitų tiesiog negimsta. Nukrypau, teskit, jo. Jo, tai turime kūnus, kuriuos keičiame mes kas sekundę. Sakykim, mes prisiminam kiekvienas, kai buvom jauni, maži, 5 metų, 10 ten abiturientai, ir mes tų kūnų jau nebeturim. Bet mes prisiminam, kad ten vat aš buvau. Tai tas vidinis aš, vat, jisai yra, nu, siela, kaip pasakyti, jinai supranta save, aišku, susitapatina su tuo kūnu, bet kada ateina senatvė ir sudyla šitas kūnas, ten, sakykime, ateina mirtis, tai siela jinai reinkarnuojasi į sekantį kūną, o tas priklauso nuo jos sąmonės. Tai ką jinai veikia, ką jinai mąstė, į ką koncentravo, meditavo ar kažkokią veiklą, jinai tokia ir gauna ten kūną. Ir vedu tą visą tradiciją, jinai sako, kad visa tai, šis pasaulis yra nu, ne mums skirtas. Mes kaip sielos esam amžini visiškai,
Ir vat įsivaizduojat, gyveni vat šitame kūne, vat Žilvino, Algirdo ten ar, ar kito, gyveni ir kažkokiu momentu reikia jį palikti, tą kūną. Nu, kažkaip, nu, nesinori ir tai, tai Vedo sako, kad visą savo sąmonę reikia skirti į mūsų prigimtį, iš kur mes atėjom. Mes esam dieviškos kilmės ir tarp mūsų ir Dievo negali būti jokių tarpininkų. Tai šioje situacijoje, ką turim vat, šiame laikmetyje, tai yra ministrai kažkokie įsakymai, reguliavimai. Mes iš prigimties esam visiškai laisvi siela. Jos negali nei ugnį sudeginti, nei paskandinti, nu tiesiog, žodžiu. Ir ta laisvė, jinai persiduoda mums kaip žmonėms. Ir kažkas pradeda riboti, mes automatiškai kaip protestuojam, prieštaraujam, nes mes laisvi. Tai, na va. Mhm. Tai, tai jūs, visos Vedos sako, jūs, kad... Jūs laisvi kaip laisvės partija? Nu, matai, laisvė... Ne, reikia žiūrėkit, reikia painioti, yra sukeistas sąvokas. Yra toksai žodis gašlumas. Tai pagal Vedas yra pats žemiausias lygis, kada, nu, sakykim, pradeda vadovautis visuomenė arba žmonės arba apatiniam čakrom. Tai yra genitalijom, nu, ten visais vatais... Čia yra gyvūnėlių čia, lygis, bet ką turim, tą turim. Tai ir iš pavyzdžio galima netolimo spręsti, vat buvo, sakykime, Sovietų sąjunga. Tai darbininkų klasė. Tai gavosi, kad visą intelektualus ištrėmė, sušaudė, tai yra visuomenės galvas. Praktiškai visuomeniai nukirto galvą ir vietoj galvos uždėjo koją. Kojos tai reiškia darbininkų klasė, ta, kuri dirba visai visuomeniai, neša socialinį šitą kūną visuomenės. Nu ir rezultatas toksai, kad nu, žlugimas jisai yra užprogramuotas. Dabar vat Lietuvą paimtai dugnas, nu vat tie vat tos genitalijos praktiškai valdo dar blogiau negu sovietmetis buvo. Čia jau gerai. Viskas cikliškai kartuojasi. Gerai, Žilinai, tai jo, sutilpot į 5 minutes, kaip ir tarėmės. Manau, kad beveik esmę susakėt savo tikėjimo ir dabar pabandysim jį pagvildent atvirai ir taip polemiškai. Tai gal iš pradžių einant, reiškia, jūs teigiate, kad suverenus, kad yra laisvė. Man čia kas užkliuvo, kad tai yra absoliučios anarchijos propagavimas. Jeigu jūs sakot, kad jūs visiškai laisvi ir jum nėra įstatymų, nes įstatymus sugalvoja kiti, tai kaip jūs, sakykime, savo bendruomenėje elgsitės? Sakykime, yra jūsų vaišnavų bendruomenė, kiek suprantu, jau arti 1000 narių. Dabar jūs ten visi, sakykime, gyvenat, tarkim, jūs gyvenat vieningai, vedat bendrą ūkį, tačiau ateina vieną dieną prie jūsų fašistai su šautuvais ir pasako, maršai konclagerį, visi. Tai ką jūs kaip religinės bendruomenės prezidentas, nes jūs pasivadinat prezidentu, ką jūs pasako tiem fašistam, kurie pradeda jūsų akise prievartauti jūsų dukrą, jūsų, sakykime, ten reiškės žmona, ir ne tik jūsų, bet ir jūsų draugų, o jūs esate absoliučiai laisvi ir pas jūs įstatymų išorinių nėra, bet jūs susidurėt su tokia brutalia jėga. Ką jūs jam padarot tiem fašistam? Suprantat, yra toks dalykas, kad visą laiką gyvenime mes ir vadovavomės, tai yra vedų nurodymas, elgtis reikia pagal vietą, laiką ir aplinkybę. Mhm. Ir Bhagavad Gitoj, pagrindiniam, sakykime, šventraštėje vedu, rašoma, kad kovok. Tai jeigu bus tokia situacija, tai pavyzdžiui, ir tu žinai, kas yra agresorius, tai suveiksi tučtėjaus ir nedelsint. Ginklų gali tapti viskas, kas yra aplinkui.
tai nėra taip, kad, žinai, sudėjai delnus, nuleidai kelias ir sakai, prašom, ponė, dabar trenkit man į kitą veido pusę. Čia šiek tiek yra kas kita. O bet, kas liečia įstatymų... Bet, Žilvinai, nu, tai. Jūs kaip prezidentas bendruomenės pasakysite, prie ginklų vyrai, ginkimės, o jum atsakys jūsų bendruomenės nariai. Mes esam laisvi, kas tu toks? Mes esam Dievo dalelytės, laisvos ir suverenios. Ko tu čia mum vadovauji? Nu, reikalas tas, kad ne prezidentas vadovauja, o aukščiausia valdžia yra, sakykime, bendruomenės, tai yra visuotinis susirinkimas. Va, ir jeigu visuotinis susirinkimas, sakykime, jisai nutarė, tai nu, prezidentas jisai vykdomasis toks, tai kaip čia, nu, tai, mūsų. Tai tas visuotinis susirinkimas yra jūsų Seimas, kuris išleidžia jums įstatymą, suprantate, kurio jūs laikotės. Vis tiek reikalingas kadangi, įstatymas. Kadangi yra religinė bendruomenė, tai ta laisvė, jinai, va tas va, yra toksai sanskrito terminas atšintie bheda bheda tatva. Reiškia tuo pat metu ir vienovė, ir skirtybė. Kadangi remiamės vedų šventrašiais, tai vedos patarė, sako, viską daryk suvokdamas, ką darai. Tai yra intelektu, arba buddhi yoga vadinama. Tai medituok, laikykis ahimsa principo, ten turim bendruomeniai 4 principus, tos reguliuojamus. Jie gal tokie yra socialiniai, kurie apsaugo žmogų nuo karmos atoveikių. Ir dabartis, vat, kas vyksta, sakykime, tas vat, fašizmas, nu, čia jau akivaizdu, tai mes kovojam, mes reiškiam savo poziciją ir daug streso įvarėm žiniasklaidai sisteminiai, bankams įvarėm ir jau at, kažkokiu momentu galvojom, nu mane čia jau tikrai pagrieps, supakuos ir uždarys kažkur. Nu, bet tas niekas nevyksta. Ir viskas priklauso veiksmai nuo situacijos. Kaip toliau būt. Nes dabar žmonės kovoja, sako, ką daryti, kad netestuotų, neskiepytų vaikų mokyklose, bet tėvų žinios. Nu, įvairūs dalykai. Tai supratau. Mes Kristoferio nepajungiam, jisai jaunas, kuklus, dar neįsijungia, tikiuosi aktyviai ir budriai įsijungs į mūsų diskusiją. Kristoferi, ką tu turi pakomentuoti mūsų šitoje diskusijoje? Na, pirma, tai tikriausiai, kad bet kokia visuomenė sąranga privalo turėti savo taisyklės, savo įstatymus. Klausimas, iš ko jie ateina. Aš pats, sakykim, būčiau šalininkas, na, kaip pasakyt, nu, tarkim, yra va teokratija, tai yra religija ir jinai nori įvesti savo principus visuomenės mastu. Tai sakys, kad čia Dievo, tarkime, yra tvarka. Bet realiai tai mes nežinome, ar tai Dievo tvarka, ar tai žmonių sugalvota tvarka, nes faktiškai tuos įstatymus kūrė, tuos tekstus religinius rašo ir juos interpretuoja žmonės. Na, aš tai būčiau šalininkas, sakykim, plačiau ideokratinės sistemos, tai yra ar sekuliarus, ar religiniai, bet turi būti aiškiai apibriežti idėjiniai principai ir iš jų turi sekti visuomenės sankloda kažkokia. O dabar, tai sakyčiau, turim tokį modelį, kur faktiškai ideologijos formaliai nėra, yra toks technokratinis valdymas, bet tikroji ideologija yra užslėpta ir ji yra tiesiog tai, kad žmonės yra resursas, o elitas iš to kapitalistų, šita globalistų gauja reiškia, kapitalistų, jie lopsta to resurso sąskaitą, va, o esminis klausimas tada tas, iš kur žinom reiškia, ar, nu, ar čia Dievas kažkoks tai mums sukūrė tas taisyklės, ar ir žmogus pats gali jas suvokti. Čia pirmas dalykas būtų. Antras dalykas, kai sakau žmogus pats, tai turiu omeny su Dievo ar be Dievo, nes mano įstikinimu tai žmogus turi gyventi žmogiškai ir tai gali daryti tiek tikėdamas tuo Dievu, tiek ir netikėdamas. Klausimas yra, kas jam tas Dievas, ar tai simbolis, sakykime, aukščiausių žmogaus vertybių ir siekių, ar tai kažkokia jam svetima gale, kurios jis bijo ir kurią jis vergavo.
Aš tai sakau tiesiai, aš religijom netikiu, aš manau, kad dievai žmonių susikurti simboliai ir aš nieko prieš tai, jeigu tai skatina sveiką moralę. Tai va, pereinant prie antro dalyko, tai dėl Tarybų sąjungos. Na, faktiškai Tarybų sąjunga tai savo inteligentiją turėjo. Problema būtų ta, kad ta inteligentija ir konkrečiau biurokratinė ta valdančioji kasta ar sluoksnis išsigimė ir urmų pardavė tą valstybę. Bet sakyt, kad jie visą sunaikino ir čia išvežė į Sibirus ar išaudė, tai čia vulgarizacija, nes tada kur būtų pasidėję krūva mokslininkų, rašytojų, poetų ir taip toliau ir panašiai, kurių kūryba niekad nebuvo taip vaisinga kaip tuo laikotarpiu. Aš nesakau, kad ten idų nebuvo. Jeigu ten viskas būtų buvę gerai, tai nebūtų žlugę. Aš manau, žlugo didelė dalim todėl, kad nukrypo į aukso veršį ir į vartotojiškumą. Bet ta vat ar kasta, ar tas sluoksnis inteligentų, tai tikrai buvo. Ir nereikia to neigti. Ir pačiai pabaigai. Beje, kaip sako Audrius Nakas mūsų laidose, būtent tarybiniai inteligentai ir buvo sąjūdžio žiedas. Marcinkevičius, Geda, Petkevičius, Adomaitis buvo, nu bet pertraukiau, tai pabaigime. Jo, ir galima paklausti retoriškai, kas gero iš to išėjo. Bet ir pabaigai, vat ir kaip paties, kaip Vaišnavų vadovas, sakykime, ir jūsų atstovaujamos tikybos požiūris, vat į kastų klausimą ir kaip tai konkrečiai pasireiškia Indijos vatoj socialiniai tikrovė. Žodžiu, iš esmės gal jo, du klausimai būtų mum iš mūsų pusės, jum, Žilvinai. Pirma, ką pasakė Kristoferis neseniai, kaip žmogui atsirinkti, į kurį dievą tikėt, nes jūs be abejo puikiai žinote, kad religijų pasaulyje stambių yra 5-6, o nestambių yra 5-6 tūkstančiai, ko gero. Kaip atsirinkti ir kaip žinot žmogui, kuris čia tas dievas tikrasis? Tai vienas klausimas. Antrasis, dėl kastų, nes tikrai vedų sistema gimė Indijoje ir kastos, tai yra, ten yra neliečiamųjų kastai, iki šiol man regis Indijoje, iš tų kastų žmonės labai sunkiai išsikrapšto, jeigu iš vis išsikrapšto, kaip jūs žiūrite į kastų sistemą Indijoje, tai du tokie klausimai. Reikalas tas, gal su tom kastomis, aiškinkim, tai yra, sakykim, socialiniai sluoksniai. Ir gal ne kastos, kastos tai čia tas vat, induizmas toksai, vat, sakykime, kuris jau nukrypęs nuo vedų. Kadangi socialiniai sluoksniai, vėlgi čia biškį persipina, sakykime, šventrašiai, vedų šventrašiai, Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam, tai yra instrukcijos, kaip žmonėms gyventi žemės planetai. O tų planetų daug. Ir tos sielos vat, ateina ši čia, žodžiu. Ir gaunasi, kad socialiniai sluoksniai yra dievo sukurti. Ir jeigu dabar panalizuosim, tai Lietuvoje šitie socialiniai sluoksniai taip pat jie veikia pilnu tempu, pilnai. Tai yra didžioji dauguma darbininkai. Darbininkas tai reiškia, jisai visuomenės kojos. Jisai aptarnauja kitus socialinius sluoksnius. Jisai neša visuomenės kūną. Ir yra darbininkų daug labai Lietuvoje. Tai nėra kažkokia menkinanti padėtis, tai yra labai gerai. Tiesiog žmonės gimsta tie, kurie nori fizinių darbų, nu, užsidirbti pragyvenimui ir jisai tuo būna labai patenkintas. Antras socialinis sluoksnis tai yra prekybininkai, ūkininkai, tai yra visuomenės pilvas. Sanskritu tai būtų vaišijai, žodžiu. Tai mes irgi turim labai daug ūkininkų, jie maitina ne tik Lietuvą, bet sovietmečių maitindavom, kaip ten sakydavo, Maskvą, dabar grūdai, javai iškeliauja iš per Klaipėdą į kitas šalis. Nu, tai ir trečias sluoksnis yra jėgos struktūros, tai yra kariai, statutiniai, nu, vat įvairūs, ugnigesiai, kariai, sienos apsauga, policija, tai yra visuomenės rankos. Skaitosi gina, pilva ir kojas. Žodžiu, ir ketvirtas sluoksnis yra intelektualai. Tai yra mokytojai,
nu, talentingi žmonės, dvasininkai, jie savo intelektu vadovauja visam kūnui. Tai gaunasi, kad šitie socialiniai sluoksniai, jie yra visame pasaulyje, kiekvienoje šalyje. Tai yra va, tas vedų principas, kad sako, Dievo sugalvota. Tai va, mes galim visą tai patikrinti. Sirodo, tai, viskas yra. O, bet tai, žinai, dabar... O kas? Gerai, suprantama, laikas, kadangi ribotas. Gal Kristoferį, jo, pakomentuok. Iš karto pirmą klausimas, kokį būdų jūs ruošitės įrodyti, kad tai Dievas sukurta, jeigu mum istorija rodo, kad tai jokio ne Dievas sukurta, kad tie socialiniai sluoksniai kinta, keičiantis pačiai visuomeniai, pavyzdžiui, pirmykštėse gentyse iš viso susiskirstimo į klasės kažkokio tai nėra ir na, genties vadas tai čia nėra sluoksnis. Ir antras dalykas, ar jūs manote, kad tarp socialinės padėties ir žmogaus, sakykime, dvasinės, dorovinės struktūros egzistuoja kažkoks nu, būtinas ryšys. Kitaip tariant, tarkime, kažkas yra kunigas, ar iš to seka, kad jis gyvena, daleiskim, nu, vat, Europai pavyzdinį krikščionišką gyvenimą ir kad jis neturi merkantiliškų siekį. Tai dabar apie tos, gerai, apie socialinius sluoksnius. Ir kada iškrypsta samprata šitų socialinių sluoksnių, atsiranda kastos. Ir nesvarbu, ar tu būsi dvasininkas ir kasta jau gaunasi taip, kad dvasininkas, jeigu jisai turi vaikų, ir jo vaikai taip pat dvasininkai. Nors gali būti absoliutus debilai gimti, tai skaitosi pagal savybės susiskirsto į klases nu, visuomeniai. Tai, tai čia, čia nėra taip. O dabar dėl tų genčių aš nežinau, negyvenau laukinėse gentise. Bet įprastai ten Dievo sampratos būna arba prarasta, arba nu, tiesiog neturi. Tai nu, tiesiog kopijuoja gyvą gamtą, kažkokias bandas ar dar kažko. Tai čia, bet, nežinau, bet, čia... žinai, žiūrėkit, rugpjūčio 10-osios dienos įvykiai Vilniuje, mitingas. Aš buvau jame. Susirinko ten daugiausiai, daugiausiai darbininkai susirinko ir daugiausiai valstiečiai smulkus prekiautojai. Kitaip tariant, pagal jūsų skirstimą, kojos ir pilvas daugiausiai. Jie buvo nepatenkinti ir skiepų klausimų, ir korupcija, neteisybė mažomis algomis ir panašiai. Tačiau pilvas ir kojos, tačiau rankos, kaip jūs įvardinote, tai yra jėgos struktūros, ėmė, jos paprovokavo, suėmė dalį žmonių sėdi, tai kur čia ta visuomenė, kur rankos, raskit man žmogų, kuris savo rankomis nupjauna savo dalį pėdos arba kojos ir įkiša ją į kalėjimą. O galva visą tai laimina ir sako, kaip gerai, kad mano kojos nupjautos, kad mano rankos nupjovė mano koją ir įkišo ją į kalėjimą. Matot, nėra Dievo faktoriaus, į tą mitingą susirinko visi. Aš mačiau dvasininkų, mačiau karių, visų sluoksnių ir pilvų, ir kojų, ir rankų, bet reikalas tas, kad tame mitinge dalyvavo iš tikrųjų tikrieji kariai. Mes esam kšatrijų kraštas, turime kšatrijos kalną ir nesvarbu žmogus kokia veikla užsiima, jeigu yra situacija, tai dvasininkas jisai gali imtis ir kalavijo ir gali grūdų sėti. Ir gali namą pastatyti. Bet esmė ta, kad ta menama valdžia, kuri dabar, sakykime, ten nusidariusi buvo Seime, policininkais tom rankom apsistačiusi, jinai yra nenatūrali. Jinai neturi jokių gairių. Vat, sakykime, dabar paimti Lietuvą ir kaip valstybės galvą, arba nu, Seimą su visa struktūra, kaip jie gali pasakyti, kurią linkmę mes keliaujame? Praktiškai gaunasi tik tai, kas pašlamina banknotais į tą pusę ir o, ten daugiau šlama ir lekia. Tai ir gaunasi, kad apie Dievą pasigendu. Aš televizoriaus neturiu, bet per internetą pasižiūri kartais, žinėsi visokias. Tai jokio skirtumo, ar ten liberalai, ar ten konservatyvus kažkokie ten partijos ar kažkas. Jie su Dievu iš vis jokio ryšio.
čia ne tame, kad reikia paminėti, žinai, per laidą ten vardant Dievo, ten ar kažką tokio, ar persižegnoti. Ne tame, bet niekas neturi jokių principų. Bent jau jie kalbėtų apie sąžinę, apie dorovę, apie padorumą, taip. Ar ne? Jeigu čia irgi faktiškai sinonimai yra, bent jau apie tai jie kalbėtų. Tačiau aš gerai atsimenu, aš augau tarybiniai mokykloj, mums žodis buvo diegiamas ta sąžinė, padorumas, paskui įvyko tos permainos ir žodis sąžinė iš vis dingo iš žodino, iš leksikono, iš vartojimo. Atsirado žodis dievas, atsirado, ypač kunigų pagalba, ir jį kartoja, visi gi prisiekė ant konstitucijos, seimūnai, prezidentai prisiekė, te padeda man dievas, taip kad jie mini tą vardą. Tačiau žodis sąžinė, atkreipkit dėmesį, netgi paguglinkit, praktiškai yra iškritęs. Na bet čia, bet Žilvinai, kaip žmonėm, grįžtų prie klausimo, kaip žmonėm atsirinkti, kuris dievas teisingas, kai dievų garbinamų šioje žemėje yra tūkstančiai. Kaip atsirinkti žmogų, ne. Kuris... Algirdai, dievas iš tikrųjų vienas, vat lygiai taip pačiai kaip saulė, žinai, lietuviškai saulė, rusiškai sonsa, angliškai san, dar kitom kalbom eina kalba apie viską apie tą patį. Ir nėra dievų, yra tik tai tikėjimai be praktikos. Ir tikėjimas be praktikos tai reiškia religinį fanatizmą. Dabar jeigu aš sakysiu, aš esu krikščionis, bet aš nieko krikščioniško nedarau. Sakykime, yra 10 dievo įsakymų ir ne vieno nesilaikau. Tas taip, suprantu, jo. Kai nesilaiko, bet kai tikėjimų karai, juk jūs žinot, Indijoje vyksta dažnai riaušės tarp vedų kultūros atstovų ir musulmonų, o kartais ir tarp krikščionių ir tarp budistų. Kodėl? Tai todėl, kad krikščionių dievas sako, tu gali valgyti, sakykime, mėsą, ar ne? Pala, kaip sako, jis ne, jis sako nežudyk, tai va. Ne, jis... Ne. Kristus evangelijose ir valgė, kiek atsiminu, mėsą ir nedraudė. Tuo labiau tenai apaštalų darbų. Norėčiau nuorodos, aš per 30 metų neradau. Kristus buvo vegetaras. Visi apaštalai buvo vegetarai. Niekur nėra, kad pažymėta, kad jie ten... Gal aš klystu, bet reiškias, yra, Kristus sako, mylėkit savo priešus, ar ne? O Krišna Bhagavad Gitoje sako, kovok netgi prieš savo giminaičius, kovok ir gali žudyti juos. Tai kuriam dievui tikėti, ar Krišnai, ar Kristui? Gerai, Kristus yra dievo sūnus, jisai tą ir sako, garbinkit mano tėvą, aš esu sūnus. Taip jisai visur ir sako. Bet jisai sako, aš ir dievas esu tas pats, jis taip sakė irgi. Galima sakyti, jisai atstovauja savo tėvą. Tai dabar žmogui iš Kėdainių krašto, kuo tikėt? Ar Krišna, kuris sako, kelkis ir reik kovok už teisybę ir gali žudyti savo giminaičius? Ar tikėt Kristum, kuris sako, niekada nežudyk? Ne, jis čia biškį, Algirdai, interpretuojate giminaičius. Ne giminaičius, bet agresorius. Bhagavad Gitoj... Buvo, agresorius. Va, agresorius, viskas, jo, gali būti giminėje visokių tenai, žinai, prisidauginę ir tai pirmas agresorius Bhagavad Gitoj, kur skaitosi ant vietos, galima nugalabyti, bet tą turi daryti vėlgi visuomenės rankos, tai yra kariai, tai minima nuodytojai. Nuodytojus, skaitosi nuodytojai, jo pasiuntimas reinkarnacijoje neužtraukia jokių nuodėmių, visiškai. Tai viskas tvarkoji. O Kristus sako, nežudyk. Tai ką jūs pasakysite lietuviui daryti? Bendraja prasme, nežudyk. Dabar einam į prekybcentrį ir tenai mėsos skyriai. Einam į ligoninę, ten... Bet jisai sako, atsuk kitą žandą, kai tavęs skriaudžia. Tai dabar ką daryti? Tai yra, tuo metu Kristus jisai pasakojo kažkokiai nedideliam kiekiui dykumų gyventojam. Galbūt ten kažkokie reikalai, bet kada yra agresija konkreti, Krišna sako Bhagavad Gitoj, kovok, nenuleisk rankų, nes Arjuna, jo geriausias draugas, jisai norėjo, sako, ten priešininkų pusėje mano dėdė,
žinai, aš sako, giminis. Jeigu nužudysiu, liks tenai, jo, ten vaikai, ten anūkai, visokie, žinai, ir kovos prieš pat kovą, jam įrodė Krišna, sako, tu turi atlikti pareigą Dievui. Jo. Tai yra Dievo, nu, kaip čia, tai visai santvarkai tiems įstatymams. Ir tu, tai. Sako, būsi kaip didvyris išeis iš ten, o ne kaip bailys, pabėgęs iš koks pabėgėlis. Čia noriu įsiterpti Kristoferis ir atkreipiu dėmesį, kad mes jau artėjom po truputį į baigiamąją laidos dalį. Dar lieka kažkur 15, maksimum 20 minučių, taip kad jau galvokim apie rezumę. Tai Kristoferi, tu norėjai. Aš norėjau biški, kaip ir Žilvino naudai, kai ką pareplikuoti. Kristaus gi yra pasakyta, kad aš ateinu supriešinti tėvų ir vaikų, brolių, seserų ir panašiai. Atrodo, aš jai klystu, atleiskit, atrodo Evangelijai pagal Luką. Pagal Luką, atrodo, bet nu, jei kas žiūri ir žino tiksliau patiksliai. Bet supriešinti kokiu pagrindu? Tai vat ir sako, kad ateinu su ugnim ir kardu. Tai lygiai taip pat, kaip Kristaus atveju tai yra metafora, tai ir Bhagavad Gita's atveju čia yra metafora, aš sakyčiau, kiek suprantu, kadangi esmė tokia. Reikia vadovautis, ne čia mano tėvas, ar brolis, ar draugelis, ne draugelis, patinka, nepatinka. O ar kriterijus yra teisybė, kriterijus yra tam tikri moraliniai principai. Ir jeigu žmogus pats niekšiškai elgiasi, tai jau yra nebesvarbu, kokie tie asmeniniai ar gimininiai saitai besietų. Tai čia, kai sako, ateina supriešint. Tai čia turiu omeny tai, kad išsiskirs tie, kurie nori vat, pagal tai, kas traktuojama kaip taisybė gyventi, nu, ir tie, kurie vat, to pilvo reikalais vadovaujasi. Tai čia būtų viena replika. O antra replika, tai nu, ir toks kaip retorinis klausimas, tai būtų pamąstymai vat, dėl tų sluoksnių ir panašiai, kad štai vat, Aristotelis, tarkim, prieš daugiau kaip 2000 metų knygoje Politika rašė, kad vergovė prigimtinis dalykas, kadangi dalis žmonių yra iš prigimties vergai. Po to viduramžiais buvo bandoma įrodinėti, kad baudžiava yra natūralus dalykas, o kai didieji geografiniai atradimai vyko ir europiečiai pradėjo kolonijinės imperijos kurt, prasidėjo prekyba vergais negrais iš Afrikos, tai buvo sugalvota tokia teorija, kad atseit negrai tai yra Nojaus sūnaus Chamo palikuonys, nu, Chamo, kuris negerbė tėvo ir buvo išvarytas už tai. Ir kadangi jie jo palikuonys, tai jie ir nusipelnė savo padėties ir ta vergovė yra pateisinta ir jie yra iš dievo. Tai dabar ar negalima pažvelgti į pačią Indiją, Aš čia, jeigu ką, aš čia nekaltinu, kad ar vaišnavai, ar aplamai krišnaizmas šitą palaikytų. Aš kalbu apie vadinamą vedų tradiciją aplamai ir tai, kokią praktiškai visuomenė susiklosti nu, jos pagrindu. Arba jie bent jau, nu, bandant save pateisint, jie prisidengiant. Tai Indijoje formaliai demokratinė respublika ir netgi, beje, kiek aš žinau, konstitucija įrašyta, tai netgi socialistinė, nors nei tuo ten nedvelkia, ir kastas kaip ir uždraustas formaliai. Bet faktiškai, tai Indija iki šiol egzistuoja kastos, žmonės skiriasi ne tik tai savo turtais ir socialinę padėtim, bet netgi prieiga prie maisto net ne visi gali adekvačiai maitintis. Ir tada retorinis klausimas. Ar čia Dievas sukūrė tai? Ar visgi žmogus sukūrė? Ir jeigu tas dievas tai sukurtų, argi nesektų iš to, kad tas dievas tai yra kažkoks moralinis išsigimėlis? Negali dievas tokio dalyko sukurti. Gal žmogui reikėtų pačiam save kaltinti iš neteisybę? Tai vėlgi, tos kastos Lietuvoje pilnu tempu, socialinė nelygybė, jinai egzistuoja. Tai reiškia, kad kada iškrypsta Dievo sukurti va tie socialinių sluoksnių santykiai, atsiranda kastų sistema. Tai dabar sako, va, jeigu tu be gyvulių paso, tu nepateksi į autobusą arba į traukinį. Viskas atsiranda net ne, kaip čia, už kastų neliečiamieji tokie, kažkas tokio. Bet tai nėra Dievo, kaip čia sugalvota, tai yra bedievių visiškų tokių, nu, išmąstymai dėl kūniškų malonumų. Vat aš pasimėgausiu, vat aš jį pažeminsiu dar kažkaip. O, sakykime, šventrašiai Veda sako, kad iš kiekvieno socialinio sluoksnio
mes galim turėti santykį su Dievu, galime medituoti ir taip pakelti savo sąmonę. Ir išnyksta bet kokia nelygybė tiesiog. Ir dabar mūsų bendruomeniai, jūs nepatikėsite, yra žmonės iš Izraelio prisijungę, iš Amerikos, iš katalikų, musulmonų. Jie yra vaišnavai. Suprantat, tai yra vat ta tikroji Dievo samprata, jinai yra jungianti ir vienijanti. Bet kada įsipainioja, vat sakykim, kažkokia susisteminta nu, religija. Religija, vat, religija tai reiškia sistema. Nes vėlgi, Bhagavad Gita'e Krishna sako, atmesk visas religijas ir tikėjimų atmainas, tiesiog man atsiduok. Tai kiekvienas galim turėti ryšį, santykį su Dievu. Vat ir Vedos yra tos gairė. Tiesiog, tai va, tai... Tai visa tai įdomu. O žinai, mes prieš laidą kalbėjome, galbūt galim irgi pagvildent tokią temą jau pabaigai. Tai yra, mes, pavyzdžiui, su Kristoferiu ir tau minėjau irgi, kad... Žinai, kad mes irgi pripažįstame, kad viena iš nesėkmių, kuri ištiko kairįjį projektą pasaulio mastu, kairįjį socialinio teisingumo progreso projektą, viena iš nesėkmių buvo ta, kad ten buvo apleistas tikėjimo klausimas. Ne religinis, o tikėjimo. Tai yra, žmonės prarado kažkokį tai tikėjimo dalyką ir viskas toj pačioj Tarybų sąjungoje ir kitose sistemose, tose kairiosiose, nebematė prasmės toliau stengtis kažką tai kurti progresą, nes vienas dalykas nomenklatūra atitrūko nuo žmonių. O kitas dalykas kilo prasmės klausimas, kam žmogus gyveni, vien tik tam, kad turėtum automobilį ar namą, tai Amerikoje dar daugiau yra, palyginus su Tarybų sąjunga ir namų, pa žmonės ir automobilių, tai viskas susivedė į materializmą. Ir dingo idealizmas, dingo tikėjimas tuo pačiu žmogumi, kuris buvo propaguojamas anksčiau, bet dingo tikėjimas žmogaus ateitim, jo gyvenimo prasme. Čia mes sutinkame ir todėl ir kalbame apie tuos tikėjimų karus ir dabar šlykštų matyti, kai mums brūka tą vartojimo tikėjimą, tikėjimą gašlumu, tikėjimą pinigais, tikėjimą karjerą, tikėjimą rinką, tikėjimą Ameriką. Na, o sakykit, čia turbūt jūs sutiksite, o gal galėtų ir vaišnavai, ir vedų kultūros atstovai žengti žingsnį į mūsų pusę ir pasakyti, kad taip, mes vaišnavai, mes vedų kultūros žmonės liekam prie savo tikėjimo, tačiau mes pripažįstame, kad galbūt mūsų tradicijos žmonės per amžius per mažai dėmesio skiria socialiniai pažangai, socialiniai veiklai, būties gerinimui. Iškastinimui, kad nebūtų kastų, kad visi žmonės būtų lygus pagal savo rumą ir galimybės, kad jeigu darbininkas gimė skurdžioje darbininkų šeimoje, bet jaučiasi, kad turi Mozarto, taip sakant, kibirkštį, kad valstybė jam padėtų tapti Mozartu, kad būtų gerinamos socialinės, materialinės žmonių gyvenimo sąlygos. Kaip tu galvoji, Žilinė? Tai, matai, Algirdai, reikalingas tik tai vienintelis faktorius, tai Dievo faktorius. Jeigu mes visą gyvenimą savo pradedam organizuoti, nesvarbu kokio tikėjimo, kokios tradicijos, bet pradedame organizuoti aplink Dievą, Dievui dėl Dievo, ir tai kiekviena tradicija turi savo raštus, savo nurodymus, ir jeigu mes jų laikomės iš tikrųjų, viskas idealiai susidėlioja į savo vietas. Sakykime, Indija, kaip civilizacija paimti, tai jinai yra raiša. Raiša, bet turi labai gerą matymą, dvasinį regėjimą. Dabar vakarų civilizacija, galima palyginti, kad jie yra labai stiprus, tačiau akli, visiškai akli. Fiziškai įsivystę, tai yra technika įvairi, skraidom, važiuojam, plaukiam. Ir jeigu susijungia šitos dvi civilizacijos, tas raišas užlipa ant pečių, sakykim, tam aklam, tai tas raišas, bet gerai matantis, jisai gali parodyti kryptį, kur tam aklam, bet stipriam eiti, kad jisai nenuvirstų į prarąją.
Tai vat, kada sujungiam dvasingumą su šituo, vat, sakykim, išsivyščiusiu tuo tokio materializmu, tai yra gaunasi aukso amžius. Ir Vedos aprašo šitą aukso amžių. Jisai iš tikrųjų tęsis dar 10,000 metų. Tai, nu va, tai toks va dalykas, reikia jo. Simbiozės tiesiog. Įdomi metafora, tikrai įdomi, bet jau į laidos pabaigą, dar prieš suteikiant paskutinį žodį, Kristoferi, gal tu dar turi kažką, tai jeigu turi? Na, nebent pakomentuoti tai, kad kaip supratau, tai gerbiamas Žilvinas faktiškai pripažįsta, sutiktų, tai yra su teiginiu, kad tada, nu, brahmanai, kšatriai, vaišijai ir šudros, jam tai yra kaip metaforos žmogaus dvasiniai struktūrai apibūdinti labiau negu, nu, socialinės, va tokios, nu, kaip pasakyti, pakopos, į kurias suskirstami žmonės. Pirma, tai čia teisingai aš interpretuoju. Ne, ne, jie susiskirstom natūraliai. Aš pats skaitosi Kali Jugoj, dabar yra Kali Juga, karų nesantaikos toksai metalo amžius. Ir šitoj Kali Jugoj gimstame mes visi, kiekvienas šūdromis, darbininkais. Aš pats esu dirbęs gamyklose, nu, tačiau viskas priklauso nuo mūsų sąmonės tobulėjimo. Kada mes pradedam ieškoti atsakymų, kas aš toks, iš kur, ką aš veikiau praeitą gyvenimą, o ką aš veiksiu sekantį, o kokia mano paskirtis, kokia misija aš turiu atlikti. Ir periodas, kad... Žilinai, aš žinau, žmonėm aišku, bet dovanokit, dovanokit man. Reiškia, dabar gimsta vaikas Talibano šeimoj, ane? Reiškia, gimsta vaikas. Ir auginas, ir jį augina 10-15 metų. Negi jūs tikite, kad jam gali gimti noras tobulėti kaip žmogui? Juk tos sąlygos, kuriuose jisai gimsta, jį pasmerkia būti Talibanu. Kaip jis gali tobulėti? Jo socialinės, materialinės sąlygos jį įkalina tenai. Kaip jis gali tobulėti dvasiškai? Ne, tai Talibane gims tie, kurie, sakykime, neteisėtai išprovokavo rugpjūčio 10 dieną tas ašarinės dujas pradėjo dusinti žmonės, kurie buvo taikiai nusiteikę. Aš valgu apie... Čia yra įsijungę karmos dėsnis. Suprantat, ir dabar jeigu labai... Kaip žmogui išsilaisvinti? Jūs gi mylit žmonės, aš tikiuosi. Nu, aš tą berniuką, mergaitę, kaip žmogų, man jo tikrai gaila, kai jisai gimsta Talibanų šitų galvažudžių šeimoj ir iš jo padarys galvažudį. Bet pagal jūs, kaip jisai gali išsilaisvinti, tapti suverenu, augdamas tokioj žiaurioj aplinkoj? Ar jūs nepripažįs, kad socialinė aplinka formuoja tą žmogų? Formuoja mūsų mintis mirties metu. Ką noriu pasakyti, kad Lietuvoj daromi abortai. Tai yra sieloms neleidžiama gimti žmogaus kūne. Tada pagal karmos dėsnį tos sielos gimsta islamo šalyse, kurios iš prigimties yra priešiškos vakarų kultūrai. Ir ateina praktiškai atkeršyti. Ir dabar mes turim prie Lietuvos sienos... Čia jau dovanokit, Žilinai, čia jau tikėjimo dalykas. Jūs to tikite, Kristoferis ir aš to netikime, ir kas patikrins, kas iš mūsų teisus, dovanokit, čia jau yra... Nu, tai nuvažiuokim prie sienos, jau jie atėjo. Jie atėjo mums keršyti. Nu... Tai... O Žilinai, jaučiu, kad mums reikės dar ne vieną laidą surengti, kad išsiaiškinti, kas ko gimsta. Ir kas buvo Landsbergis prieš mirtį ir kuo taps Landsbergis po mirties. O dabar, baigiant, perinant nuo demoniškos temos, kurią ką tik paliečiau prie dieviškos, noriu jum paklausti paskutinį klausimą. Galbūt tai bus kompromisas mūsų laidoj, tuose tikėjimų karuose. Ar jūs dedate lygybės ženklą, Žilvinai, tarp Dievo ir sąžinės? Tai absoliučiai, taip, tai yra... absoliutus dalykas, čia be jokių... Tai nuostabu, tai man atrodo yra pagrindas ieškoti tolesnio mūsų dialogo visom, beje, religijom, tikėjimam, visom pasaulietiniais ideologijom,
Jeigu tikrai mes pripažįstame, kad yra toks dalykas kaip sąžinė, vieni tai vadina dievu, kiti vadina moraliniu imperatyvu, treti dar kitaip. Tai čia, man regis, yra ta vienybė, kuri visus mus jungia. Tai taip, bet mes turim pasitikslinti, kas ta sąžinė, kas tas teisingumas iš kažkokio šaltinio. Jeigu patys sugalvosim, tai čia bus spekuliacijos. Taip, bet šaltinių yra daug ir juos reikia visus ieškoti, lyginti ir be abejo įsiklausyti į savo vidinį balsą ir manau, čia tas mūsų visus vienia. Tai labai ačiū, Žilvinai, tau iš Lietuvos centro, iš Kėdainių, pasijungusio į mūsų laidą Tikėjimų karai. Ačiū, Kristoferiui. Gero gyvenimo jums. Jo, ačiū. Ačiū žiūrovom ir rašykite laiškus, kritikuokite mūsų laidas, būsim tik tai dėkingi jums. Iki pasimatymo. Sėkmės.